Dar kartelį bandom. Viskas tvarkoj. Rašo Gediminas. Paspauskit pliusuką, jeigu girdite ir matot mane. Vis tik tai technika tokia. O, gerai. O, ačiū Audriu. Taigi. Labas. Dabar tikiuosi girdit. Labas visiems. Keletą savaičių manęs nebuvo, nes buvau išvykęs. Ačiū. Aš jūsų pasilgau. Tikiuosi jūs mane irgi. Ir taip, ačiū iš prisiukų, supratau. Super. Spauskit like, spauskit dalintis. Taigi, smagu čia jūs matyti. Deja, negirdėti, bet matyti. Ir pas mus vėl, kaip sakant, standartiškai, stabiliai, bet neįlynė tvarka. Vyksta laida numeris 10. 10 laida apie verslą, pinigus ir rezultatus. Iš viso 36 jau tokia laida mano šiais metais. Ir šiandien kalbėsime apie finansinius laiptus. Kas tai yra? Bet pradėsiu turbūt ne nuo jų. Pradėsiu galbūt papasakosiu apie patį principą, nes vis tik tai pirmadienis. Šiek tiek laidų principas pasikeitė. Antradienį dabar vedu jau ne vien motyvaciją jaunimu, bet kalbu apie profesijas, nes niekur nevedu informacijos, kur išsamiai papasakotų, ką renkantis profesiją reikia daryti, bet tokių sisteminių dalykų, kad jeigu ten turėsi diplomą arba aukštąją, tai tu būtinai gausi tą gerą atlyginimą. Kaip yra čia tokia mane senai atsintė, tokia kaip ir anekdotą papasakosiu jums tokį. Turiu kažkur. Surasiu tai. Taip. Labai įdomiai toks. Skamba gerai. Be abejo, nesidžiaukite tai, kas dabar yra jauni. Jauni ir dabar sakyti, va, Evgenijus sako, kad galima to nedaryti, nes tada galbūt, bet kokias pasakos skaitė tau tėvai prieš miegą, sako. Pabaigsi institutą ir užsidirbsi gerus pinigus. Deja, taip nėra. Ir iš tikrųjų, draugai, žiūrėkit, aš galbūt buvau, nežinau, net nepasakysiu, kad nestandartiškas. Nėra tų standartinių žmonių, mes visi unikalus, bet bandžiau žmokintis, bandžiau stoti. Aišku, man tai pavykdavo, tai nėra sudėtinga įstoti universitetą, mokintis jame, išmokti ir zubrinti kažką ir perpasakoti atgal. Tai nėra sudėtinga, didelio meno čia nereikia, čia kiekvienas iš mūsų tą gali. Net tas, kuris savimi nepasitikė, vis tiek gali. Ir, žinokit, aš labai laukiu to laiko, kada vis tik tai mums mokės tik už rezultatą. Tai yra, mums nemokės, kad mes faini, kad mes švogeriai, kad mes turim du aukštosius arba magistą, arba mes privalo, arba mes turim daug patirties. Mums mokės tik tai už rezultatą. Žinau, tas, kas nepripratęs prie tokio dalyko, sakys, nieko savo, tai aš sėdžiu dabar kažkur tai iš kompiuterio, darau, arba mano rezultatą sunku paskaičiuoti. Čia problema ne jūsų, čia problema įmonių, problema tų vadovų, problema tų kompanijų, kad jie nesugeba paskaičiuoti rezultatą. Kad nesugebu padaryti iš įmonės kaip šeimą, kur kiekvienas prisideda prie tos šeimos, sakykime, gerovės. Bet aš laukiu to momento, nes iš tikrųjų man niekada nepatiko ta lygybė. Ir aš nesuprasdavau, aš dirbdavau samdomą darbą, ačiū už širdutės, ačiū už laikus, draugai. Pasidalinkite, gal jūsų artimiems, jūsų draugams Facebook'e, praverstų tą informaciją. Ir aš kalbu savo asmeninį patirtį be abejo. Nekonstatuoju kažkas teisybės, ne, suprantat mane. Ir man, žinokit, niekada nesuprasdavau, nes aš toks realus žmogus, kuris realiai daro kažką, realiai nori duoti rezultatą, realiai mokinasi, ne tai, kad vaizduoju kažką iš savęs, apsimetu kažko, bandau būti kažkoks tai, ką daro daug žmonių ir daugeliu dėl to nepatinku, nes tai aš kažkoks tai įvaizdis mano, jokį senų krito mano, tai aš ne kažkoks inteligentiškas, tai aš dar ne kažkoks, nu visą vaizdai tam, tas tokios rolės.
Ir aš nesuprasdavau, dirbdamas įmonėje, kodėl aš, tas, kuris nu, visą laiką nori maksimalių rezultatų, gaunu tą patį atlyginimą, kuris kitas, kuris tik išsėdi tą laiką darbe, kuris bando kuo mažiau padaryti, kuris stengiasi nusimažinti bet kokių darbų. Man atrodavo, kaip aš buvau jaunas, kad tai yra nesažininga, bet sąžiningumo pasaulyje nėra. Jūs turite suprasti tai. Labas, labas visiems. Jūs turite suprasti, kad sąžiningumo nėra. Sąžiningumas tai yra. Žiūrėkite, tu elgies sąžiningai, tai yra taip, kaip aš norėčiau, kad tu pasielgtum. Arba aš manau, tai būtų sąžininga. Girdėjau tokias, gal jūs naudojate tokias frazes, aš tikrai jas naudojau. Aš manau, tai sąžininga, aš manau, tu nesąžiningas, bet tai nieko nereiškia. Tai žodžiai, aš kalbu dabar apie verslą, pinigus ir rezultatą. Aš nekalbu apie santykius. Aš nekalbu apie kažką, nors ir ten galima surasti irgi adekvačių tokių dalykų, realių dalykų tokių, kuriuos galim pamatuoti. Nėra tokio kaip sąžiningumo, yra susitarimas. Ir todėl mes, kadangi mūsų taip auklėja, mūsų taip pasakoja, ten sąžiningumas kažkoks toks utopinis, neaiškus, kurį negalima niekaip apibūdinti. Ir mes bandome jį pritaikyti. Aš dirbu pas jūs 10 metų įmonėje, aš manau, būtų sąžininga man pakelt atlyginimą. Nu, kažkasgi taip manė, iš jūsų galbūt mano iki šiol. Aš daugelį irgi tarakonų randu vis iki šiol ir rasiu turbūt savo visą likusį gyvenimą. Aš irgi taip pat galvodavau, kodėl man negali mokėti. Kas iš jūsų, dar suraskite vieną tarakoną, mano, kad jis nusipelno gero gyvenimo? Aštriai, ne? Kaip aš nenusipelnau? Čia neklausimas apie laisvą valią, neklausimas apie tai, ar jūs negalite gyventi gerai. Ar negalite būti laimingi? Ne, aš ne to klausiu. Niekas jums negali uždrausti to. Niekas jums ir neprivalo leisti nu, tokiais būti. Bet mums nieko nėra duota kaip tokia, kaip norma kažkokia tai. Kad ašgi vertas. Čia aš kalbu apie realybę. Apie realų pasaulį. Ne nuomonė, ne nuostata, ne programa, ne įsitikinimai, ne apie vidinės vertybės, apie realų pasaulį. Nes be to suvokimo, gilaus suvokimo, kad aš turiu tą, ką aš vertas, niekas dėl to nekaltas, niekas man nieko neskolingas, nėra niekas blogas dėl mano, ten, tarkim, ne tokio gyvenimo, kokio aš norėčiau gyventi, ne tokio finansinio. Tada viskas atsistoja savo vietas ir iškyla toks adekvatus klausimas. Tai jeigu aš visur, kaip sakant, atsakingas, taigi ką aš turiu padaryti, kad būtų geriau arba būtų taip, kaip aš noriu. Tai jau Mindaugas rašo, aš nusipelnęs ir vertas gyventi gerai. Niekas nesikinčia. Bet tai jeigu negyveni taip, kaip nori, tai kurgi tada problema? Ir kas tas nuopelnus, jeigu nusipelnęs, tai kažkas tas nuopelnus turėtų kaip? Kaip jos šitą suteikti? Taip kažkaip ne, kažkas ne to, ne taip su to pasauliu, su mūsų, kažkas ne taip vyksta, kažkaip neaiškiai mes gyvenam. Mes, gyvenimas iš tikrųjų labai paprastas, ne iš tikrųjų, norim turėti sveiką kūną, vidinę gerą emociją, gerą būti laimingu jaustis, taip apibūdinti. Patenkinti fizinius poreikius, ja? Toliau socializuotis, tai yra turėti tą aplinką, tai žmonės, ne, šeimą, vaikus, nu, tarkim, nežinau, žmoną, vyrą, nu, aplinką tą, ir turėti ką veikti. Dažnai mes nu, tiesiog ieškom iš tikrųjų ką veikti, kom užimti save. Bet dažnas žmogus nusivylęs, neradęs, nu, nustojęs ieškoti savo to pašaukimo, jisai ką daro? Jis nežino, kaip laiką prastumti. Aš jau tai minėjau kažkokiam video, kad man laiko visą laiką trūksta. Aš norėčiau, kad poroje būtų daugiau laiko, daugiau valandų. Bet yra žmonių, kurie sako, nežinau, ką veikti. Ir ieško, kaip tą laiką užimti kažkom. Nu, kažkas vėlgi ne taip, nesu to pasaulio. Vieniems to laiko trūksta, kitam jo per daug. Be abejo, aišku, kam trūksta laiko, tas visada turi daugiau. Yra pasiekęs daugiau, ne kaip nekeista. Kitas, kas turi daug laiko laisvo, jis dažniausiai nebūna pasiekęs daug. Nu, reikia suvedinėti galus, ne, kaip sakoma. Ir todėl tikrai labai laukiu to momento, kada mokės mūsų rezultatą už tą realią atneštą naudą.
Jūs visi atnešat naudą, visi iki vieno, kas dirba, kas kažką veikia, daro. Galbūt kas studentas, jisai kaupia tą naudą, tai yra, nu, gauna žinias, arba tas, kas kažką praktikuoja, irgi taip pat kaupia, kad paskui atiduoti jas. Bet vis tik tai tas, kas skundžiasi, kad nėra pinigų, reikia suprasti. Arba nesiskundžia, nesvarbu, pripažįsta tą faktą, reikia suprasti, kad reiškia nešama nauda pasauliu yra to lygi tai pinigų sumai. Ir čia, ką aš bandau įskiepyti visiems mano žiūrovams, į to sąmoningumo, bet tas sąmoningumas jis ne utopinis kažkoks toks dvasinis, o sąmoningumas suvokime, kur tu esi, kas tu esi, kur tu nori nueiti, aiškiai suprasti ir kaip tai padaryti. Tai padeda padaryti tik tai žinios. Jokie pinigai, draugai, nu, pas mus gal dar švogerių kraštas, kadangi, kas irgi mane, aš nesugebėjau priprasti. Per 42 metus savo gyvenimą aš nesugebėjau priprasti prie tos santvarkos, aišku, jinai keitėsi visą laiką. Nesugebėjau priprasti, kad viskas tvarkoma švogerių sistema, kur tu gali gauti gerą darbą arba geresnį atlyginimą, arba prasimušti politiką, arba privatizuoti kažką per švogerių. Kaip sakant, tokį metodą. Man niekada nepatiko nekapitalistinė verslo sistema, kai tu laimi ne su geriausiu produktu, o laimi tas, kas gali apjodinti, kas vėlgi kažką panaudos juodą PR-ą, kas užsakys kažkokius tai straipsnius, video. Man niekada tai nepatiko. Aš galvoju, galbūt aš nelabai suprantu, aš bandžiau su to taikytis, aš bandžiau su to susigyventi. Versle, aplinkoje, bandžiau ir galvoju, kad iš tikrųjų pasaulis yra įvairus, jis yra įvairus. Bet žinot, jis yra įvairus tom ir smagus tom, kad iš tikrųjų jis turi didžiulį pasirinkimą. Ir čia prieinam prie tokio dalyko, aš noriu irgi jums taip pat atverti galbūt protą šiek tiek išlaisvinti, kad jūs mąstytumėt plačiau. Mes dažnai norime surasti kažką tokio ten, kur to nėra. Nu, tarkim, ar galime tikėtis, gyvendami kokios nors Afrikos Respublikoje, nu, aš nenoriu žiūrėti afrikiečių, bet Afrikos Respublikoje tikėtis, tarkim, sanitarijos, gero išsilavinimo arba saugaus gyvenimo. Kiek mes nebeieškotume ten, vis tiek tai ten bus, nu, tarkim, skurdas, badas, ne, prievarta, smurtas. Nu, bus. Taip galima apsistatyti pylį, apsitverti, aš žinau, aš pas nebuvau Afrikoje, bet mano draugų daug buvo, sako, tai yra baisu, nu, tiesiog yra taip, kad miestai aptverti, rajonai aptverti, spigliuota vėla, po elektrą. Nu, suprantat, nu, tokie va dalykai, tai yra realybė mūsų vyksta 21 amžiai, labai liūdna. Bet, nu, tai kažkaip ne. Ir galima išsikrausti ten, kur labai saugu. Gerai, šiais laikais terorizmas, taip toliau, nu, mažai be abejo, kur saugu, bet vis tik tai saugiau negu kažkur. Taigi dabar aš turiu pasirinkimą. Aš turiu pasirinkimą. Yra tokių šalių, kur korupcija, švogerizmas nėra ant tiek, kaip yra, pavyzdžiui, visose tarybų buvusios sąjungos šalyse. Nu, tai Baltarusija, Lietuva, ta pati Latvija, Rusija, Afrikos, ne taip toliau. Yra tokie dalykai. Reiškia, taip pat mes galim pasirinkti tą tinkamą arba šalį, tinkamą politinę santvarką, nu, tinkamą jums. Kodėl aš apie tai kalbu ir kaip tai susijęs su verslu? Tiesiogiai. Be abejo, niekas nemokės už tokį patį darbą jums daugiau kitoje šalyje. Niekas. Jūs turite aiškiai suprasti. Tai, kad jūs, nežinau, nu, tarkim, nesupykit, dirbdami valytoje, uždirba čia 300 eurų, o Šveicarijoje uždirbsit 1500. Nu, per siauras mąstymas, lyginti tik pinigus, taigi ten ir nuoma, ir maistas, patarnavimai, medicininės paslaugos yra, nu, ten 10 kart brangesnės. Ir gausis taip, galbūt net uždirbdami 5 kart daugiau toj kitoj šalyje, jūs uždirbsit mažiau negu Lietuvoje. Tai yra realu. Todėl reikia tai suprasti. Tai niekaip nesusiję. Ir žmogus kažkas tai mane pakomentavo, kad aš į Lietuvą grįšiu tik tada, kada man mokės, gausiu 1000 eurų į rankas. Tikriausia, nu, jis ten gauna kažkur tai užsienį 1000, bet jis moka viską brangiau. Ir jis gyvena tikrai netokiom sąlygom, kuriam galėtų gyventi Lietuvoje.
taip kaip gyvena emigrantai, tai pradžioje savo gyvenimo kelyje, nu, kada jie emigruoja, ta pačia Anglija ar ten kažkur, gyvena ten du, trys žmonės vienam kambaryje arba name ten 10 žmonių, skirtingų žmonių, svetimų žmonių, kitų tautų žmonių ir uždirba ten atseit didesnius pinigus, nu, jeigu jie pradėtų gyventi taip, kaip Lietuvoje gyvena, kur gali išsinuomoti vis tik tai būtą, ar ten nusipirkt leasingų mašiną, jie uždirba per mažai, ženkliai per mažai. Todėl pirmas žingsnis į tą tokią finansinę laisvę, tai yra išsivadavimas iš iliuzijų. Iš iliuzijų, kad pirmas dalykas kažkur yra kažkas geriau, nu, čia galbūt ne pirmas, o A, B, man kažkas skolingas, C, man duos už tai, kad aš esu. Nu, kad vat aš esu, aš fainas, aš geras. Ne. Tai draugai, 5-8 metai, aš jums tiesiog garantuoju, kad tai įmanoma garantuoti, žinokit, neberūpės nei diplomai, nei ką jūs ten mokat ar ką sakyt, konkrečiai atneš naudą. Nežinau, reikia lingi bus CV. Dabar įsigudrina labai ten to CV rašyti, ko nereikia rašyti CV, jo, rezumė, nu ką čia per kažkokia aferizmas, o vėl aferizmas kažkoks naudojas. Kaip parašyti gražiai CV, net organizuoja kursus, kad gau darbą. Nu, vat kas per bredas? Kokia mes pasaulyje gyvenam? Kur visi viens kita meloja. Vadovas žada kažkokias tai perspektyvas tolimas, kurių niekada nėra, niekas nėra patyręs jo įmonėje, arba ten dar kažkokia galimybė, kaip dažnai būna sutinkėlė rinkodara, ne? Kad čia gali uždirbti 100 000 eurų į mėnesį, o čia vat algoritmai, grafikai, diagramos. O yra žmonių, kurie uždirba taip, nu, ten Amerikoje, palaukit, nu, realiai. Tai taip pat, tai, nu, kažkoks. Supranta. Ir Mindaugai parašy, kurie šalia gyveni, jeigu nesunku. Mindaugas Lukoševičius. Galėsim padiskutuoti. Gal, jeigu tai ne ta. Taigi, todėl, bet to niekur neteisit. Toliau, jo, ir todėl, kaip žmogus parašė kažkas, kad aš kai uždirbsiu į rankas, gausiu 1000 eurų Lietuvoje, tada aš grįšiu. Ir paprastas sakymas jam, tu gali uždirbti 10 000, jeigu atneši 5 kart daugiau naudos tą įmonę, kurioje tu dirbi. Bet kaip mums sunku iš to ištrūkti, kaip mes nekenčiu to kapitalizmo, tos gerosios jo pusės yra įvairių tokių dalykų, ne? Kaip, kaip čia lietuviškai skamba ta ekonomika, kaip panai. Rinišinė ekonomika, palaukit, kaip panai skamba. Labai daug kas nemėgsta, nu, daug kas nemėgsta. To, bet visur yra gerų dalykų, visur yra blogų dalykų. Mes galim susikurti savo asmeninę mozaiką, savo asmeninį puzlį, savo gyvenimą. Yragi rajonų, kur jums patinka, yragi būtų, kurie patinka, yragi žmonių, kurie jums patinka, yra darbų, kuriuos norėtume dirbti, yra pinigų sumos, kurias jūs norėtumėt gauti. Va, rinkos ekonomika, taip. Tai vat, nu, biškinai kitaip, rinačinai šitoks, nu, bet galim pasakyti taip jo. Nu, viskas pagrįsta pirkimų pardavimų, reiškia, cirkuliuoja tik pinigus rautai ir, nu, ir galnasi toks. Pas mus tas kapitalizmas, tai toksai čia matyt lygiai iš to socializmo arba iš komunizmo ir mes jau taip iš inercijos nekenčiam. Nors paaiškinsiu pačią kapitalizmo tokia, nu, žmogiškai, paprastai, ką aš mėgstu visą daryti. Labai viskas iš tikrųjų nesudėtinga. Kalbot apie pinigus ir apie tai, ką jūs norite uždirbti. Pinigų kiekis skaičius jūsų sąskaitoje arba gaunamos pajamos į mėnesį tolygus jūsų naudai pasauliu. Tolygu. Viskas. Man tai buvo kažkada irgi labai sunku priimti. Kaip? Taigi ne, taigi aš vienas, ten sudėtinga, kaip? Todėl, o iš tikrųjų viskas paprasta. Aišku, kaip gali būti malonu priimti tokią tiesą žmogui, kuris, nu, tarkim, uždirba 500 eurų. Tai ką? Taigi aš stengiuosi, aš norėtų iki vakaro, aš sąžiningas, niekas to nebejoja. Bet jūs patys suprantat, visi, nesvarbu, kiek jūs uždirbat, 1000, 2, 3, 5, jūsgi suprantat, kad jūs galite daugiau padaryti ir uždirbti galite. Akivaizdžiai.
Sakot, negalit? O ar buvo anksčiau, kad jūs mažiau uždirbat? Buvo. O kaip jūs pasiekėt dabar, kad turit? A, patys, patys. Tai reiškia, patys ir galit. Tiesiog dar nežinote kaip. Tiesiog nežinot. Bet faktas, kad galit. Sakot, negalit, tada paklausiu kitaip. Ar yra žmonės, kurie uždirba, kiek jūs norite uždirbti? Yra. Jie irgi žmonės. Nežali žmogeliukai, ne. Reiškia, viskas realu. Viskas tik tai žinių ir stoka. Instrumentų, metodikų, ne? Vat ką daryti, kurio momentu, kur būti, su kuo bendrauti, kokių įgūdžių slavinti savyje, kokias vertybės savyje nešioti. Tai ir tai mums trūksta. Bet mes, nu, čia jeigu prisimam atsakomybę. Jeigu mes prisimam atsakomybę, bet jeigu jūs neprisimam atsakomybės, tada pats sunkiausias gyvenimas, bet pats lengviausias paaiškinimas. Darbdavys nemoka. Krizė Lietuvoje. Rusas pola. Nu ir taip toliau, ne? Kainos kyla. Ne, nu, žinot. Svarbiausia, kad visiems tiem žmonėm, kurie va taip moka atsakyti, nu lengvai, jie iš karto, jau tu jums žodį klausimą, ką tu padarėjai dėl to, ir jis ten pradeda, ką aš galiu, tu ką nesupranti, jis viską žino, išskyrus vieną, kaip uždirbti daugiau. Ir kas pastebėjo, tas, kuris viską žino, jis visada prastai gyvena. Tas, kuris nieko nežino, nu, tas mokinas, įlavina save, ne, kažką veikia, toks kur, jis visada geriau gyvena už tą žmogų, jis visada aukščiau, keista, ne? Bet kaip nesuveda, kaip nesinchronizuoja, dauguma žmonių šitų dalykų, kodėl jie nesutapatina, kodėl. Gerai, aš apie dvasingumą nekalbėsiu, pas mus ketvirtadienį laida apie dvasingumą, kodėl nu, mes kalbėsim apie vertybės vedinės, kodėl mes pasirinkam būti varšais ir taip toliau. Šiandien vis tiek kaip būtų apie pinigus. Ir aš noriu jums, nežinau, įskėpėti ir kaip čia pasakyti, gerąją prasme, kad suprantat, viskas supaprastėti yra mano gyvenime, jeigu aš suprantu, kad nu, tarkim, lėčiam pinigus, ne, kad jeigu aš noriu išdėti pinigų, aš turiu atnešti naudą žmonėms. Nu, kiti pasirenka vokti, apgauti, va, švogeris, užkyši, baisus dalykai vyksta, nemėgstu tos politikos, bet, nu, labai liūdna, kai nu, aš, nu, žinot, aš bendrauju su žmonėmis labai daug. Ačiū Dievui, vis daugiau bendrauju su užsieniu ir mums taip kelionė buvo nuostabi. Dvi savaitės su žmona keliavom po nu, keliavom, gyvenom, Kanuose, Manakas, Ezas, Kapferatas, Antibai, visur ten, kai aišku, jau šiais metais aš jau kaip penktą kartą gal. Nu, man ten patinka, vis didėja kontaktų ratas, visiškai kitokio lygio žmonės, tiesiog absoliučiai kitokio lygio. Praktiškai jau rate sukasi žmonės, kurių turtas vertinamas 1 ar 2 milijardai, tai yra, aš stengiuosi būti naudingas ir atnešti kažką naudingo tiems žmonėms. Gal pavyks. Nes per juos gali padaryti daug daugiau. Nes potencialas jų didesnis. Ir tai yra smagu tyrinėti. Tai niekada nebuvo mano gyvenimo tikslas kažkoks tam turėti draugelių ar kažką. Ne, aš žiūriu, ką aš galiu duoti, ką aš moku. Kaip gali pakeisti gyvenimą mano metodai, mano technikos, mano savykdos metodologijos, psichologiniai įvairius testai, mano knygos. Ir jeigu aš eisiu tokiu tempu, kaip aš einu, tai naudokite draugai, kol aš čia esu. Nes nu, gali manęs nebūti greičia, aš neturėsiu laiko vesti laidų, aš neturėsiu laiko asmeniniam konsultacijom. Nuo kitų metų mano valanda kainos 500 eurų. Ir tai taip yra, tokia evoliucija turi būti pas kiekvieną. Todėl svarbiausias dalykas, nežinau, turbūt tam suvokime, man buvo, galbūt jums irgi, tai nelengva. Tai, kad jūs su manim sutiksit, tai nebūtinai taps jūsų norma vidinė, vertybė. Tokia, kad tiek, kad aš uždirbu, tiek aš atnešu naudos žmonėms. Tai labai sunku, priim žmogui, kuris uždirba 500 eurų. Sunku, tai kaip? Tai aš norėčiau, bet mane duoda atnešti. Suprantat? Bet gal pagalvojam geriau? Pagalvojam. Imam tos, ką mes galbūt kažkas, nu aš nesakau apie jūs, bet yra žmonių, kurie nekenčia visų iš vis, kurie daugiau uždirba, nekenčia tų, kurie moka jiem atlyginimus, jie išlaiko savo šeimą, irgi nekenčia, ne, taip toliau. Bet nu pažiūrim, taigi darbę, nu tai jūs jie, todėl adekvatu, kad jie turi daugiau.
VP marketas, ten Maxima, IKEA, Lidlas, taip toliau, tokį didžiulį naštą, o naštą, didžiulį naudą neša jie. Nu ir aišku, naštą sunkiai irgi taip pat, nes jeigu bankrutuos, niekas gyvi nepadės atsistatyti. Jie išlaiko tūkstančių žmonių, darbuotojų, moka atlyginimus, taip mažai atlyginimų, bet jie moka juos. Aš dabar nepateisinu daugiau, gali nedaugiau, nu čia jau kitas klausimas. Ten yra psichologiniai dalykai žmonių, kada žmogus, tarkim, neša naudos 500 eurų, jeigu jam duos 2000, jis nebedirbs iš vis. Jis nebedirbs, taip, tokie yra dėsniai, gali pabandyti, aš bandęs daugybę kartų tai daryti. Todėl pirmas pats pagrindas, čia žinokit, su juo dirbkite. Dirbkit su juo. Dirbti aš turiu minėti, suvokinėkit, mąstykit, nepamirškit, analizuokit, žiūrėkit ar taiko tai. Jūsų nešama nauda pasauliu, tai yra žmonėms, grąžina jums tikrų ačiū. Tikrų ačiū tai yra pinigais. Jeigu jūs uždirbat milijoną į metus, reiškia, jūs atnešat tiek vertės žmonėms. Be abejo, pas jūs bus, aišku, tūkstančiai žmonių, klientų laimingų ir taip toliau. Jeigu jūs dirbat 10 000 į metus, tiek nešat. Todėl ieškojimas dažnai būna pas mus ne ten. Pas mus mes ieškome, kur prasukti pinigų, kur uždirbti. Tai yra, nu, ir randam netinkamus variantus. Bet jeigu mes žiūrėsime, kaip mes galim, ką norim pakeisti pasaulyje, jis apskritai, ko labai rekomenduoju, pas mane dabar kokios 4 ar 5 biografijos atnešė mano antra pusė atnešė man, nu, ką aš neskaičiau ten, Da Vinčio, Henry Fordo, Chanel, man atrodo, nu, nežinau, ar skaitysiu Chanel, tai gal daugiau moterim, bet, nu, bet įdomu, asmenybė didelė. Dar kažkas, tiesiog biografijas skaityti, tai yra realias istorijas. Be abejo, jeigu man patinka žmogus, aš skaitau, tada randu visą informaciją apie jį, nes dažniausiai tos biografijos, nu, jis gali būti nelabai tikslios. Gali tai būti. Bet vis tiek yra faktai, istoriniai, datos, ir jūs matote, ką žmonės darė, kaip jie sunkiai ėjo tuo keliu. Todėl pamąstykit apie tai. Pamąstykit. Taip, gerai, čia matau, kad kažkas sukomentavo. Brigita komentuoja. Nu ir logiškas labai komentaras, aš sakysiu labai prastai. Labai. Kiekvienas žmogus, jeigu nori, gali tapti finansiškai nepriklausomas. Brigita, Brigita, ar galėsi pasakyti kaip? Jeigu nori, gali, žinai, čia labai, dabar žinai, taip abstrakčiom frazėm reikia būti savo griežtiems. Jeigu sakot, turi būti jo tikri. Arba kitaip sakyti, aš manau, mano nuomonė. Prielaida, nuomonė, galbūt, jo? O ne teigti, nes jeigu teigi, gali tekti atsakyti. Nu, tarkim, gali, gerai, kaip? O, nu, žinai, todėl, nu, reikia, čia aš griežtas, ginu, aš mokytojas. Tačiau kas dirbs maksimą, pardavėja, nu, nenori nei žiais dirbančių, nu, ko čia žiais, ten dirbo maksimą ir viskas. Kurio atlyginimas lygus minimumui. Juk ir ten dirbantiems žmonėms reikia gyventi, valgyti ir taip toliau. Čia šios laidos tema, Brigita. Finansiniai laiptai. Aš papasakosiu apie tai. Tomas rašo, nauda, lygi nauda žmogui, kart žmonių skaičių. Didžiausia nauda galima sukurti padarant kažką gerą, kad ir mažai, bet dideliam žmonių skaičiui. Tomai, nu visiškai logiška, nu vyriškas, ne, lygu, kart. Viskas gerai. Čia svarbiausia išlaisvinti savo protą. Galima prekiauti Ferrari. Ir parduoti 10 Ferrari į metus. Ir uždirbti 2 milijonus. Nu, tas, kas parduotų. 10, nu, tarkim, jo. Galima prekiauti Škoda. Ir parduoti 100 automobilių. Ir uždirbti 2 milijonus. Nereikia žiūrėti į tą skaičių ar kažkur. Niekas nežino, kokia, kaip sakant, jums karma skirta. Neaišku. Žiūrėkite, aš galiu būti koks nors, nežinau, mūsų prezidentės psichologas. Vienam žmogui padėsiu, bet jis takos daug gali būti. Nu, galimas variantas, ne? Galiu būti milijardų žmonių, ne? Kokiu nors ten, jo, rašyti straipsnius, horoskopus ir milijonai skaityti žmonių mano straipsnius. Nu, irgi nauda. Tomai, nežiūrėk į tai, kaip ten kart, ko daugiau, nesiek to. Žiūrėk, kaip daug gaunasi natūraliai. Būna, žinai, kaip savo, ta piramidė tokia yra. Piramidė tai yra visi valdymo principai yra piramidiniai, piramidialiniai.
Jo? O ne tai, kad pas mus valdžios piramidė, ta, finansinė piramidė, aš jau pudrina smegenis, kad mes priešintumės tiesai. Nu, žinot, tas, kas naudinga, padaryk, kad tai kenksminga. Ir mes to nepriimsim. Nu, taigi, pažiūrėkite, kaip NLP veikia, pažiūrėkite, kaip veikia visas reklamos, marketingas, kai mus padaro mums, kad mums pradeda reikėti to, ko mums iš vis nereikia. Kai mums padeda tai, ko mums iš vis nereikia. Taigi, todėl tas labai svarbus dalykas, kad ir viršui jūs mažesniam skaičiu žmonių parduosit, bet tarkim už didesnį sumą. Apačioje didesnį skaičių žmonių. Nu, paprasta, ne? Nežiūrėkite, kad ten apačioj, kuo daugiau žmonių, tuo geriau jums. Galbūt, bet ne faktas. Niekas nežino, koks jūsų pašaukimas. Aš manau, kad mes visi turim augti. Augti. Tai yra pradžioje mes dirbam. Ja? Papėdėj piramidės, ne? Kaip visi. Gyvenam kaip visi, kaip dauguma. Galbūt pradžioje vos išgyvenam. Nu, jeigu imti 7 milijardų žmonių, žinote, jo, kokia statistika. Liūdna. Nu, liūdna. Kad 80, man atrodo, procentų gyvena vidutiniškai. Jeigu padalinti, 8 procentų 200 dolerių. Jeigu taip paskaičiuoti. Tai, nu, tai kažkas nelabai, ne? Kažkas nelabai vyksta su mūsų pasauliu. Todėl reikia suprasti, kad nebūtinai skaičius žmonių yra svarbu. Tai yra tam tikras rodiklis, faktas, kad nu, negali sakyti, va, aš du žmonės po 1000 eurų ir kaip fainai, bet niekas nežino, koks Tomai tavo kelias. Todėl atpalaiduok, sakant čia, ne? Ir daleis, kad gali būti įvairiai. Gal tu turi dirbti, aptarnauti, suteikti paslaugą VIP-ams, o VIP-as, kuris mokės už tavo kažkokį produktą ar kažką milijoną, jis tą milijoną gaus aptarnaudamas 10 tūkstančių žmonių. Nu, įvairiai gali būti. Čia žiūrėkite, kas pas jūs viduje, ko jums norisi. Kažkam norisi, nu, iš tikrųjų, tūkstančių žmonių ten aptarnauti mėnesį norisi, va čia viduje, širdyje norisi to srauto. Kitas sako, aš nenoriu, aš noriu dirbti su VIP-ais. Su VIP-ais. Nu, VIP-as tai tarkim tas, kuris nori vieną žmogų aptarnauti mėnesį, bet uždirbti kaip kitas tūkstantį. Žiūrėkite, kas čia viduj. Negalvokite čia. Protas jis pripasakos, o kuo daugiau, žinote, tai tokia pasaka gera, kur vilkas eketę išgręžė, ledas, uodegą leido ir kuo ilgiau pasėdėsiu, tuo daugiau pagausiu žuvų ir ten sėdėjo, ir uodegą išalo. Tai gera pasaka, tiesiog todėl. Toks dalykas. Gerai, okei. Okay. Rasa jau nerimauja, kaip ten dėl tų finansinių laiptų. Rasa, tai bus kaip aš tik norėsiu, nes čia mano laida. Klausimas. Taip, kada apie tai kalbėti? Gerai, Brigita uždavė klausimą. Labai tema. Pas mus kaip tik liko 20 minučių. Mes visi praeinam tuos laiptus finansinius. Visi. Ir jūs irgi tai praėjote, ir Rasa, ir Tomas, Brigita, visi, 100%, ne, nebijo, visi. Už pirmas uždirbtas, nesvarbu, gal tai sumokėjo tėvai, gal dėdukai iš kokių bulvių ravėjimą ar dar kažką, ne. Paskui galbūt kažkokia uždarbis, kai buvo studentais. Tai yra tas viskas ir vyksta. Kažkas kažką sumakliuoja liaudiškai tariant, ten kartą 3 mėnesius, turi pinigų, leidžia likusius 3 mėnesius. Tai yra va tokie pirminiai. Patys mažiausi, pirmieji laiptukai, kurie mes einam per savo, į savo finansinę, ne? Finansinę tą sėkmę, nepriklausomybę, kaip tik norite. Ir dabar ta kasininkė Maksimo, ar Kija, ar Rimi, ar kažkur, jinai irgi yra ant tam tikro finansinio laipto. Bet žiūrėkite dabar, apie ką aš noriu pakalbėti. Jūs, jeigu norite išeiti į kitą finansinį laiptą, į kitą lygį, jūs turit aiškiai, aiškiai pripažinti savo, suvokti, gal pasinaudoti kitų pagalba, kitų žmonių požiūrių, kitų žmonių, kad jie pažiūrėtų iš šono, kas yra pas jūs tam finansiniam, nu, laiptuke, tam lygmenyje, kur jūs esat, kas yra, kaip jūs mąstot, ką jūs kalbat, ką jūs valgot, ką jūs rengiatės, ką jūs galvojat. Nu, apie įvykius, kaip jūs reaguojate į įvykius, kokie įvykiai vyksta jūsų gyvenime, kokie džiaugsmai jūsų gyvenime, kokie jūsų liūdesys, nu, koks liūdesys, kokios problemos jūsų gyvenime, kokie siekiai, tikslai.
Taigi, akivaizdu. Jeigu jūs galvojate, kad ne, ne, pas mane dideli, ne, ne, čia visi jūsų tas yra jūsų viskas, jūsų plotmiai. Nu, tarkim, jūs kokiam penktam finansiniam lygyje. Nu, laiptukas, ne, pas jūs penktas laiptas finansinis. Va ten jūsų visi, su kuo jūs bendraujat, viskas ir yra toj plotmiai. Viskas. Jūs suprantate, kad, nu, nesupim, kad supyksta irgi taip pat, jau kaip Brigita parašė, kasininkai, aš neturiu draugų kasininkų, maksimum. Jūs galvojate, aš jų nemyliu, kad aš turiu mokinių 100%, bet pas mane mokiniai įvairūs. Bet aš draugų, aš nekeliauju su jais, nekalbu su jais, negeriu kavos, nepietauju, nieko nedarau. Kodėl? Kad aš jų nemyliu, man jie nepatinka, man viskas gerai. Tiesiog mes prasilenkiam. Pranat? Nu, tarkim, jie yra antram. Antras laiptas. Aš, pavyzdžiui, ten septintam. Suprantat? Mes nebūna. Dabar įdėmiai. Viską, ką jūs galvojate apie save, gerai, blogai, kad ne, aš jau vertas, aš tikrai ne ten, pas mane didelis siekiai, visas tas bredas ir yra va tam lygmenyje, kur jūs esate. Visos jūsų svajonės, jūsų visi manimai, visi taip ir masto ten, tam laiptuke. Tai yra norma. Kaip ir tam, ta pati kasininkė. Būna retos išimtys, pas mane buvo mokinių kasininkų, kurios jau nebe kasininkės senai ir taip toliau. Ja, tai yra, patikėkit, kaip įvairūs žmonės mokinys. Todėl jis jau nebemąsto. O ten buvo tik ir mąstė apie tai, parūkyti, eiti paknys protą, nusimazinti, gal kažką nušvilpti iš parduotuvės. Toks ligmuo. Aš, kad būtų paprasta, kad man kažkas čia parašė, kaip jums gera keliauti, jūs turite pinigų. Aš dirbau lentpjūvėje. Aš nešiodavau, kraudavau tuščius butelius. Aš dirbau kroviku. Nu gerai, gal vasarom, bet taip toliau. Aš maišydavau cementą, aš nešiodavau plytas, aš dariau viską. O kad man kas nors galėtų pasakyti, kad aš ko nedaręs, tai nustebintų, kol kas nėra kas. Pranat, nu tiesiog daugybę dalykų dariau ir žiūrėkite dabar kaip įdomiai. Kai aš aiškiai suvokiu, kad yra finansiniai laiptai, man nėra jokio gėdos ar kažko, jeigu aš netenku visko, eiti dirbti Maksimos kasininku, nu, sudėtingas, aišku, labai jau atvejis turėtų būti, bet Maksimos kasininku, nes aš žinau, kad tai yra tik laiptukas. Bet aišku, man lengviau, nes aš jau nuėjęs, ne? Aš jau žinau, kaip nueiti, kaip nebedirbti Maksimos kasininku, paskui tapti, ja, skyriaus vadovu, salės ten to, kaip jis ten vadinasi, vadybininkas ar kažkaip, salės darbuotojų, po to ten tą, paskui toliau, toliau, paskui ten, tarkim, tos Maksimos vadovų. Aš žinau, kaip dirba struktūra, bet kodėl? Nes aš nuėjęs tą kelią. Tai dabar atsakykit savo, ar yra tas kelias, ar yra galimybė pereiti per tuos laiptus? Faktas. Faktas. Tai dabar klausimas, kaip tai padaryti? Ne, kaip tai padaryti? Bet žinot, todėl, kad jūs pirmiausia, ką aš ir sakiau, jūs turite pripažinti, kad taip yra. Žmogus nenori pripažinti, jis nori manyti, kad jis fainas, kad jis vertas, kad jeigu jam pasisektų, tai negi dabar, va, aš kažką turiu, o mes visada nepatenkinti tom, ką turime. Nu, iš esmės, nebent trumpalaikė. Čia kaip pas mums rašė kažkas iš Danijos, oi, man patinka, aš gyvenu. Tai trumpalaikė. Ir manau, kad jau nebepatinka, nori daugiau, nes čia mokinėsi mane klausyti, nori augti. Tai natūralu, mes žmonės, mes kaip medis. Mes negavom pas mane. O čia medis, ne? Negali neaugti. Medis negali sustoti. Jis negali sustoti. Taip pat ir žmogus. O kiti bijo savęs. Aš geriau nieko nedarysiu, nes aš vėl paskui vėl man bus, vėl išsigalvosiu, geriau aš sėdėsiu čia tyliai, ramiai, neišeis. Prasidės depresija, ligos, nu, mes žinom tuos faktus. Todėl, draugai, ką aš noriu jums perduoti per šią laidą, jo, per šiandien, kad jūs turėtumėt aiškų suvokimą to laipto, kur jūs esat. To laipto. Lips visokie tarakonai, lips visokie iš galvos, iš pasąmonės, iš ten vidų, ne, taigi taip, taigi negali būti, bet aš kas su to į faktą. Ir jūs negalite nesutikti su manimi, nes nu, tiesiog nu, tai logiška, kad jūs esate tam tikroje plotmėje ir viskas aplink jūs vienoda. O ten viršui, jeigu ypač paimti kokius 5-7 laiptus į viršų, jums atrodo kosmosas. Kosmosas. Manot, kosmosas atrodo. Nu, pavyzdžiui, man kosmosas, aš grįžau
Jūs sužinosite apie tai, kokiam projektui dalyvausiu kitais metais. Jau kaip ir viskas beveik patvirtinta. Pasaulinio lygio. Pasaulinio. Visi žino tai. Tai bus dar jums geresnis galbūt paskatinimas praeiti mano mokymus. Nelaukti kažko, kad aš gal nebemokinsiu ir gal darysiu kažkokius kitus dalykus. Arba tas viskas sistema patobulės, dar pabrangs ir vėl visi gailėsis, Dieve mano, tai dabar dar brangiau. O kas norėjo? Viskas tobulėja, tik žinios, metodikos, viskas. Ir man kosmosas irgi taip pat, kai žmonės, aš buvau, pavyzdžiui, žiūrėjom ten su draugais butą, kuris kainuoja 7 milijonus, pavyzdžiui, eurų. An kiek tai yra mastas, kaip galima gyventi, kur vien terasa su baseinu, su vaizdu į jūrą, 400 kvadratų. 400 kvadratų. Kai aš esu iš Lietuvos, kur 50 kvadratų naujos statybos butas, tai yra gyvenimo tikslas ir yra imamas kreditas 40 metų. Suprantat? Nu gerai, aišku, aš jau nesu tas standartinis lietuvis, bet vis tiek man yra 7 milijonai už butą. Ten nebuvo auksinių tualetų. Suprantat? Arba ten žmogus, kuris stato viešbutį ir jo jachta yra 72 metrų. Nu, kainuoja gal kaip 120 milijonų. Tai yra, suprantate, tokie patys žmonės, rankos, irgi 5 rankos, taip pat viskas ok, tikrai, žinokit, viskas ok, bet faktas, kad jie nemąsto kaip aš, nedaro kaip aš, negal, nu, daugiau, nieko nedaro kaip aš darau. Suprantate, nieko. Jie daro viską kitaip. Ir kadangi pas mus čia nemokymo tiesiog laida, aš to mokinu viską, kaip išeiti į kitą lygį. Aš mokinu iš mokyklą LT, versas ABC. Taigi viskas akivaizdu. Na, aš gi rodau savo gyvenimą, kaip aš nueinu. Taigi prieš 5 minutės, taigi juokiasi iš manęs. Sakė, nerealu, aš sakiau, kad aš va taip eisiu. Ir aš įnešiu video, rodysiu, kaip aš nueisiu ten kažkur tai į aukščiausią lygį. Kelią gi galite sekti, aš gi kaip atvira knyga. 3000 video ir šitą, nu čia bendrai, aišku, su rusiškais. Tai yra, jūs galite visą YouTube'ą peržiūrėti, pažiūrėti, praeiti mano mokymus, suprasti mano, kaip aš mąstau, kokias vertybės, individualiai mokintis. Nu, šiais metais aš nieko neimu, kitais turbūt iš vis nieko neimsiu. Būsiu per daug užsiėmęs. Kas pavėlavo, tas pavėlavo. Tai todėl suprantat, taigi galima atsekti, aš tą ir siekiu padaryti, parodyti kaip paprastas žmogus, kuris nieko neturėjo, buvo ir dvasinė duobė, ir finansinė, kaip jis gali nueiti. Man ne vienas žmogus nepadėjo, kažko nepadarė. Taip, aišku, aplinkoje buvo žmonių, kurie palaikė mane, kurie sako, wow, fainai varai ir iki šiol tai yra, viskas sakei, bet už mane gi niekas nieko nedarė. Todėl, suprantat, principas koks? Todėl duosiu vieną instrumentą duosiu. Nes jums iškyla klausimas, kaip išeiti man tavo kitą finansinį laiptą, ne, lygį. Jums reikia nustoti daryti viską, ką jūs darote šiame. Viską. Viską. Nes viskas netinkama tam kitam lygiui. Viskas netinkama. Nu, tarkim, jūs dirbat Maksimos kasininku. Pip, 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 nu ten skait, da? Ar to reikės pip, pip, jeigu jūs būsit Maksimos, šios Maksimos, nu, tarkim, vadovas, nu, direktorius, nu, tos būtent parduotuvės. Nei pip, pip, nei laba diena, nei supakuoti maišiuką, nereikia daryti. Jūs suprantat? Nereikia daryti. Bet o ką reikia daryti? O, va čia ir klausimas. Ką? O kas jums gali atsakyti, ką reikia daryti, jeigu ne tas žmogus, kuris ten yra? Bet jisai jūs nemokins. Tam reikalingi mokytojai, tam reikalingos knygos. Bet knygos problema taip, kad mes interpretuojam savaip, per savo vertybės, per savo prizmę. Ir čia artina, yra daug tiesų. Nėra daug tiesų, draugai. Atsiminkit, tiesa yra viena, bet mes ją suvokim skirtingais mastais. Tarkim, aš tiesos suvokiu 50 procentų, kažkas 80 procentų, tam tikros tiesos kažkokia tai, nu, apie kažką. Kitas 5 procentų. Nu gerai, va, televizorius, nu, kompiuteris dabar jau prieš mane. Ir aš sakysiu, aš žinau, čia kompiuteris. Bet aš žinau gal kokius 7 procentus. Mano mama žino gal 2. O koks nors, kas moka ten programas įrašyti, padaryti 20. Kas žino 100 procentų apie kompiuterį? Kas? Kas jį sukūrė? Va štai jums tiesa. Neleiskit pudrinti savo smegenų nepaaiškinamais tokiais dalykais. Nepaaiškinamais. Kiekvienas turi savo tiesą.
Nėra jokios savo tiesos. Yra tiesos suvokimas tokio, kiek sugeba suvokti. Todėl grįžtam prie laiptukų ir lygių. Pirma, turit aiškiai pamatyti viską, ką jūs turit, darot, veikiat, viską, verkiat, džiaugiatės, svajojat, tai yra tik tai tas laiptukas. Nu, jokie jūs ne faini, o pas mane kokie draugai lochai, jūs toks pat, kol jūsų draugai lochai. Arba jie faini, tai jūs irgi fainas, o ne nevykėlis. Kaip draugam pasisekė, o kaip fa... jūs irgi toks pat. Tai yra tiesiog, nu, tai faktas. Toliau, kas yra kitam lygiai, jūs pats negalit suprasti. Aišku, jums reikia nueiti tenai, bet tiesiog jūs pradedat nustoti daryti tos dalykus, kuriuos jūs darote šiame. Nustoti. Nu, tarkim, nustojat daryti, pradedat vadovauti. Nustojat, nežinau, liūdėti, pradedat analizuoti. Nu, ir dvasiniai dalykai vidiniai, ir išoriniai. Pagalba kas yra, kad žmogus iš to aukštesnio lygio su jumis bendrautų. Jūs suprantat, kad kažkas paimtų iš tenai, kas praėjęs tenai, jūs mokintų, nu, bet aišku, tai visada kainos ir nepigiai. Bet pats principas štai, kas yra finansinė laiptė. Paprasta. Ir aš daugybę kartų jais lypęs. Daugybės kartų. Ir niekas nežino, gal ir vėl kada nors nugriūsiu, ten padarysiu neteisingų sprendimų, dar kažką, nu ir ką. Kodėl kas pasakė, kad turi sektis 30 metų? Nu, vieniem taip, kitiem ne, nu kas sektis, tai aš turiu minį, kad visą laiką viršų. Visą laiką yra tokios amplitudės, tai normalu, kaip ir gyvenime ir santykiuose visada būna žiema, būna visada vasara, kada smagu, kada liūdna, kada šalta, kada niru, kada saulutė šviečia. Ir gyvenime taip pat, kai aš žinau, kad tai būna, kodėl ko man stresuoti. Todėl, draugai, štai tokia laida, iš tikrųjų daug idėjų, daug visokių pokyčių. Jo, visokių buvo, 2 savaitės tikrai mes keliavom po visą Europą, labai fainai buvo, smagu pasibūti. Tai va, todėl pažiūrėsiu dar komentarus jūsų. Jo, čia Vilma rašo, kaip 12-okas nebendravo su antroku, nu, visiškai teisingai, tai. Bet antrokas gali kažkaip, tai kažkokiais būdais, nu, antrokas šiaip saliginai, ne, nu, antrokas ten 7 metai vaikui, ką jis gali, bet iš esmės, žmogus gali prisiviliuoti bendravimui tą 12-oką, bet jis turi padaryti kažką tokio, kad būtų įdomu. Dažniausia, nei žinių, nei kažkas emocijos, energijos negali suteikti tam didesniam žmogui. Reiškia, turi atnešti naudą. Naudą, jo? Nu, nauda tai įvairi gali būti. Pati paprasčiausia, tai yra sumokėti pinigus už bendravimą, už konsultaciją, už mokymus, už žinias. Paprasčiausia. Sunkiausia tai yra atnešti kažkokią tą naudą, pasitarnauti. Būt naudingų, tai yra dirbti jam, jo ir taip toliau. Nu, tokie dalykai. Aš žinau tokių žmonių, kurie nemokamai įsidarbindavo ir dirbdavo didesnės žmonės. Nemokamai. Ir šiaip, jeigu mane Bilas Geisas pakviestų dirbti, aš irgi dirbčiau nemokamai. Taip, labas Evgenijau, čia Kestutis parašė. Paskutinį aš ir tada baigsim laidą. Labas Evgenijau, kaip taisyklingai elgtis tokioje situacijoje, kai tenka paprašius ar nepaprašius, tarkim, tėvams nupirkti tam tikrą prekę už tam tikrą sumą pinigų. Nekalbu apie labai didelį sumą, tarkim, 5 eurų, paskui tėvai tos pinigus norite atgal, tačiau imti iš tėvų pinigus, būnant saugusiam asmeniu ir jau daug metų negyvenant kartu bei auginant savo vaikus, kažkaip nesmagu, dėl to kyla bereikalingi ginčiai, nes tėvai jaučiasi dėl tokios situacijos nesmagiai. Perkeliam šitą klausimą į trečiadienį, į santykius, gerai? Aš permėsiu čia pas komandai. Gerai, Kestutė, atsakysiu, nes jisai susijęs su santykiais, ne su pinigais, gerai? Taip. Ką čia nėlė parašyti perspektyvos? Paaiškinu man. Taip, kur čia pas mūsų santykiai? Aks. Ok. Taigi, draugai, jo, nenoriu apkrauti laidą tokio laisvo formato, pasidalinkit ją, jeigu manote, kad aš kalbėjau kažkokiu tai naudingu jūsų aplinkai žinių. Vėlgi, nu, žinot, aš motivaciją neusiemu, man nebeprasme, bet galiu pasakyti, jūs tikrai galite nueiti. Jūs galite, galimybę turit. Klausimas, ar turit noro, nes nesakysiu, ar jėgų, galimybę, ne, ar noro. Nes dažnas žmogus sako, aš labai noriu. Sakau, gerai, kelkis 5,
bėk 10 kilų, po to skaitai knygą, paskui darai tą, jis jau paskui ant penkto tokio, oi ne, taigi čia žinai, nu man jis padeda man aiškinti, sako, palauk, tu sakai nori, aš sakau, ką daryti, ir tu jau nebenori. Todėl draugai, pirmiausia išsiaiškinti, ko jūs iš tiesų norite, ko jūs iš tiesų norite. Ne ką jums sako aplinkiniai, ne kokia jis turi būti, jeigu jis tikras vyras ar tikra moteris, ko jūs iš tiesų norite, nusispjaukit ant visų aplinkinių, kodėl? Todėl, kad jie nežino, kas jūs padarys laimingais. Jie nežino iš principo. Jie nes jie negali žinoti, nes jeigu jūs nežinote, kas dar gali žinoti? Todėl pirmiausia, išsiaiškinkit, ko jūs norite. Tik tada jūs galite judėti į priekį. Tik tada. Iki tol klaidžiojimas. Taigi, ačiū. Po ilgos pertraukos tikrai smagu buvo būti čia, kad jūs čia išlikote, atėjote, uždavėte klausimus. Ačiū Jums. Ką, geros savaitės visiems ir pasimatysime kitoje laidoje. Ačiū, kas buvo ir iki.